Taip, tai ką aš norėjau pakalbėti ir pasakyti apie kelionę į save. Leonorą pažįstu ilgai, virš 10 metų, tai jau yra ilgai. Ir mes susipažinom kitoj realybėj, kitoj kokybėj. Ir gyvenimo aplinkybės taip sudėlioja, kad aš gyvenu užsienyje, jinai gyvena užsienyje ir tikrai nesusitikinėjom dažnai, bet po labai ilgo laiko vėl suvedė keliai ir aplinkybės susiklostė taip ir tokios galimybės atvedė į Ibicą šiemet. Ir ką noriu pasakyti apie šitą programą, apie kelionį į save programą. Tai pranoko bet kokius mano lūkesčius. Tai net nežinau, kaip tai vardinti. Tai yra, tai neatsistos į jokią seminarų programą, jokį sąrašą, kažkokį tai studijų, terapijų, workshopų ar dar kažko. Aš tai pavadinčiau tuo puriu dirvožemiu, kuris yra reikalingas kiekvienam žmogui, o ypač kiekvienai moteriai. Nes iš mūsų prasideda gyvybė, mes esam kūrėjos, mumise gyvena pradas, jisai mumise užsimesga, mes jį puoselėjom, mes kuriam. Per mus valosi vyrai, per mus žydi vyrai, per mus gimsta vaikai, per mus gimsta projektai. Dėl to, kad čia mes visos tokios wow, visos fainos ir nerealios. Bet taip jau sudėliojo gamta. Taip, ir dėl to mes turime nešti daug didesnį svorį. Bet tuo pačiu mes turim daug didesnį jėgą tą svorį paversti vietoj kilogramų plieno. Tai bus kilogramas pukelių. Tai grįžtų prie kelionės į save. Tai yra būtina kelionė kiekvienam žmogui, kuris turi kažkokią tai viltį prisijaukinti ir išsiugdyti sąmoningumą. O nemanau, kad be jo jau yra įmanoma egzistuoti ir išlikti gyventi pagal principą sveikame kūne, sveika siela šitoje mūsų visuomenėje. Tai aš manau, kad yra kaip fundamentas. Ir paskui šitą dirvožemį išsiravės tas pikžolės ir tiesiog susitvarkę savo aplinką, išsišlavęs savo namus, tu visgi tampi savo gyvenimo šeimininku. Tada tavo dirvožemyje, toje žemėje išsiartoje, išpurentoje, alsuojančioje, kupinoje drėgmės ir oro, tu gali sėti, ką nori. Tai gali būti tavo pasirinkti mokymai, tai gali būti joga, tai gali būti dvasingumas, tai gali būti kūryba, tai gali būti paskaitos, tai gali būti šokis, tai gali būti muzika. Bet kokios kūrybiškumo apraiškos, aš manau, kad tolimesnė sąmoningo, suaugusio žmogaus kelionė, ji gali priklausyti tik nuo to, kokia puri sudrėkinta ir alsuojanti yra to paties žemė, kaip pagrindas tam. Likimas lėmė ir turbūt labai pasisekė ir už tai esu labai dėkinga, kad abi pakopas bijų praėjau per vieną mėnesį. Ir tai vyko labai greit ir tai vyko labai lėtai. Kai kurie suvokimai atėjo kaip kad juos imčiau 7 myliais batais. O kai kurie tik tais gvildenosi ir lukštenosi po krislelį, bet tai, ką radau, tai, ką išsivežu su savim ir tai, kokią save pažinau, nes jos nereikėjo kurti, ji buvo tokia, su ja reikėjo tiesiog susitikti. Tai ta vidinė mergaitė, ta karalienė, ta dėvė, ta laukinė moteris. Tiek daug amplua ir tiek daug manęs pačios,
Ir tai iš tikrųjų suteikia neapsakomą dydžio sparnus, kuriais gali ne tik save apglėbti, bet ir apglėbti labai labai daug aplink tave esančių žmonių. Ir būtent tuos sparnus, tvirtus, galingus, plasnojančius, aš ir išsivežu kartu. Ir išsivežu kartu krislelį šviesos. Ir labai noriu, kad jis pasiektų kuo daugiau moterų, merginų, kurios matys ir šitą mano žinutę, kad nebijotų tos dvejojančios žengtų žingsnį, kad abejojančios savim pasitikėtų. Ir tai nėra kažkoks pagalbos ieškojimas. Tai tiesiog tam tikrų atsakymų į viduje esančius klausimus susidėliojimus. O tie klausimai tikrai yra ir aš tikrai žinau, kad jūs jų turit. Ne vieną ir ne du. Ir tos abejonės ir dvejonės, ar esu teisingam keli, ar esu teisingoje situacijoje, ar mane myli ar ne, ar ištikimas ar ne. O jeigu tą padarysiu, nubėgs pas kitą ar ne. Tai vat, pradedant šitais klausimais ir baigiant daugiau egzistencinę medžiagą, kur mano pašaukimas, kokia mano misija, ar aš tikrai esu verta iš to sekretorės stalo, paukštinu iki vadybininkės, uždirbsiu šiek tiek daugiau, darbo valandos didėja, vaikai auga, tų poreikių vis šeimai daugiau, tie poreikiai šeimai jie transliuojasi per didesnės valandas tam skiriamas, o to sąskaita mažėja jūsų laiką savo. Tai čia tik tai pora scenarijų, kuriuos tikrai matau realiame gyvenime, jau nekalbu apie visas kitas gražias pasakas, apie princesę ir jų princus atjojančius ant metalinių žirgų ir uždarančių jas į gražiai apkaustytus kalėjimus. Tai kviečiu prisijungti į spindinčių akių klubą. Galbūt aš taip pavadinsiu visą šitą moterų bendrystę, kurią Leonora su savo komanda ir tikrai kiekviena moteris, kurią mačiau šito mėnesio bėgė, o mačiau jų per 60, ir kiekviena moteris išvažiavo su visiškai pasikeitusiu veidu, su spindinčiom akim, su šypsena, kuri kabinasi nuo ausies iki kitos ausies, su mergaitišku juoku, su lankstesniu kūnu, su judančiais klubais, su meilė savo, aistra vidui. Ir turbūt vienas iš didžiausių komplimentų man kaip buvusiam eterio žmogui. Tai buvo sulaukti pačiai keletą komentarų iš vienos merginos, kuris sako, o, tu turbūt vokų pasisikėlimo operaciją pasidarei, nes anksčiau, kai matydavo tave televizijoje, tai kažkaip būdavo tik tai šypsena ir kažkaip tokių nemačiau. Tai aš nežinau, ar jos dabar matosi ar ne. Bet tikiuosi, kad ir juose perskaitysit tą žinutę, kurią noriu jums visoms ištransliuoti. Tai yra, kad ta šviesa sklinda iš vidaus. Meilė savo tai nėra egoizmas ir tai nėra savininkiškumas ir tai nėra savanaudiškumas. Tai yra tiesiog gebėjimas kiekvieną dieną pasitikti su glėbiu laimės ir su nesumeluota meilė savo. Kai neapsimeti, kad pasitiki savim, nes tą galima ir sumeluoti. Galima apsišarvuoti, tapti stipria, bet kai tiki savim ir tiki besąlygiškai. Ir to nereikia patvirtinimo iš aplinkos, to nereikia patvirtinimo nei iš tavo vyro,
ne iš tavo mylužio, ne iš tavo vaikų, ne iš tavo darbdavių, kai tu tiesiog žinai, kad esi ten, kur turi būti ir myli save tokią, kokią esi.